Vairuotojo sėdynė yra žiauriai sunešiota. Išnešiota pati baranka. Pažiūrėkit, kiek skiriasi. Gerokai skiriasi. Siemė ir sėdynė. Dar ir sveria nemažai. 800–900 eurų. Variklis yra visiškai papiltas dalimis. Sutvarkyta bus galva. Nudažyta šviežiai. Na tai va, tai šiandien visai nieko oras, galiu pasikrapštyti šiek tiek su mašinėlė. Dabar pasižiūrėkim, koks yra reikalas ir ką galim išspręsti. Taip, vairuotojo sėdynė, kaip ir visuose šituose busuose, yra žiauriai sunešiota. Sunešiota yra dėl to, kad tau reikia aukštai nulipti iš tos mašinos ir visi, kas iš busų, kurjeriukai šoka greitai, čiuožia per šitą vietą ir jinai sudyla. Visiškai normali klasika, aš aukcionus visokius ir damaged automobilius stebėdamas mačiau, kad ir 40 ir 50 tūkstančių ridos mašinos būna su suplyšusiam sėdynėm. Mes Utenoje turim žmonių, kurie tvarko tokius dalykus, turi medžiagos. Aš savo BMC-ukui KM6 irgi buvau kažkada tvarkė sėdynę, viską puikiai padarė. Reikės išimti sėdynę, kad pašalinti sėdynę ir prieiti prie jos vyrių, ko gero reikės pašalinti šitą sieną, kadangi didelių atstumų dabar jau nebevažiuosim, nieko tokio, garsas iš galo nebus baisus. Kitas dalykas, kad mūsų vairiukas, visas vidurys yra gan tvarkingas, išnešiota pati baranka. Tarp kitko, mes uždėjom šitą reikalą, tai buvo pirmas modas ir mano transporteriai. Vairai jau toks dalykas, trinasi, važiuoja, dirba ir čia tas vairas guminis paprastas, o ne odinis ir nėra, aišku, jau užsakė kito. Pasirodo Crafteris, transporteris, Passatas, Tauranas ir visi kiti Volkswagenai šėrinasi tuo pačiu vairu. Tai Lenkijoje Allegro pavyko surasti labai neblogą variantą nuo Passato. Tai va šiandien, manau, ir pasidarysiu tuos dalykus. Žodžiu, reikia išlupti standartinį vairą, išlupti sėdynę. Tai va atsinešiau naują vairiuką, pasižiūrėkit. Va toks va gražus, visas odinis, nenunešiotas labai. Dar nežinau, kur yra akumuliatorius šitoj mašinai, tai va einu šiek tiek irgi dar paguglinsiu, išjungsiu akumuliatorių, kad galėčiau airbagą atjungti ir tada judėsim tolyn. Kaip batarkės lokacija, žodžiu, nuėmė šitą plasmasiuką, pakeli kilimą, bum, das auto, hello. Vakaro akumuliatorius. Mašina, viduj, sėdė ant akumuliatorius. Kumas atjungtas, kaip visada juokiamės, kad airbagas nešautų į nosį vairą nuiminėjant. Dabar vairiuko pozicija pasistatai tokią. Va čia va yra skylės dvi, kur reikia užkišti suktuvą. Pabandysim žiūrėti ir tada turėtų iškristi airbagas. Airbagas kaip ir atsikabino. Dabar reikia atleisti jo fiškę. Nu va, senas vairas išluptas, padėtas ant stalo, pažiūrėkit, kiek skiriasi. Gerokai skiriasi. Pirkdamas tą naują vairą, ne visai gal sužiūrėjau, kad čia yra kitokie šiek tiek skirtingi mygtukai. Gal ir tiktų, bet aš norėčiau padaryti pagal tokią komplektaciją, kokia turi būti. Tie mygtukai pasirodo ardomi yra. Tai reikia dabar gražiai nusimti visą šitą juostą. Mygtukas ten ant 3 varžtų stovi, jisai puft išsims ir perkelsim tiesiog ant šito vairiuko. Nebus lengvas darbas, kiek mačiau. Reikės visokių tokių įrankių. Būtų gerai nieko nesulaužyti. Reisiu pirmą ant seno vairo, tada pažiūrėsim, kaip naujas ardysis. Išsiėmė ir niekas nesulūžo. Labai atsargiai, pradedi nuo pačios, pabiškiai į šonus. Čia va klipsikai visur stovi ir viskas išsiėmė. Tai dabar realiai galėčiau arba visą šitą tiesiog įdėti, bet šitas manau, kad yra daug gražesnis, nematinis. Tai žodžiu reikia atsisukti va šitos varžtukus. Ups, netyčia per daug varžtų išsukau. Žodžiu, čia yra skirtingi varžteliai ir tų juodų liesti nereikia, nes tada mygtukai išsiardo. Šiaip tai dabar turėtų viskas gražiai kaip ir išsiardyti, nors čia nieko nepažįst. Va, mygtukai išlenda. Dabar tiesiog laidžiukus atsikabinam visur ir uždėsim ant tos detalės. Nu va, mano mygtukai susidėjo į visą šitą assemblį. Dabar galima vairiuką dar su kokį nors leather valikliu biškį pasivalyti, kažko turėjau ir viskas šitą uždėsim atgal. Greitai jau sutemo, tai sudėsiu vairą. Biškį lievai, kad tokia didelė mašina jau niekur negalėsi stumt padirbėti vakarais, nu bet yra kaip yra. Žodžiu, įdėjau aš tą vairą, kažkaip taip smagiai viskas ėjosi, vairiukas atrodo gražiai, bet dar neparodys, nes labai tamsu. Ir galvoju, dar priekinę sėdynę nuardysiu. Ir aš ją atsukau ir nelabai yra vietos, kur ištraukti ir atjungti, nes ten elektrinė dalis yra. Nu, tai dabar welcome to my crib. Šiandien greunam sienas. Vis tiek tos sienos, kada nors eilė būtų atėjus, tai aš užsidarau.
Pasijungiau šviesą, žodžiu, ir dabar nusuksiu tą sieną. Iš pažiūros tai čia nieko nėra ką veikti. Yra daug tiesiog šešiakampių varžtų ir aš juos visus tiesiog atsuksiu. Ir gal ta siena išsims ir bus visiškai successful project. Ir tada už jos yra sėdynė ir mes ją galėsim išimti. Ok, let's go. Haha, viena eilė yra. Nu visas varžtas baigia atlaisvint, bandom lupti. Dar išsveria nemažai. Siena išvirto. Reiktų nešti iš mašinos iš karto, bet tokių didumą. Ir žodžiu, čia dar matau, kad atsilaisvina labai įdomi vieta, kur bus galima daiktus susidėti. Aišku, čia gal kažkokius sutvirtinimus padaryti kažką, bet tai nice. Nu va, dabar galėsiu prieiti savo prie galinės sėdinytės. Opa. Šieme ir sėdynė. Nežinau, ar kas nors čia matosi, biškiai yra daug visokio purvo, visokių keistų dalykų paliktų, tušinukų yra. Nu, o dabar sėdynė, žiūrėsim, ar galės ją sutvarkyti kažkaip. Labai brangios detalės yra visų šitų crafterių ir transporterių. Ieškau transporterių vienvietės keleivio sėdynės, tai jos kainuoja, va tokie va dar vaikštant iš jūs RRR, jeigu įsijungtumėt, 800-900 eurų. Ir taip požiūriu, kad nelabai čia yra už ką mokėti tiek pinigų. Tai reikės galvoti, kaip išspręsti tą vienvietę. Aš manau, kad reiks gal padą nusipirkti vėl ir gal pritaikyti kažkokią kitą sėdynę. O šitą originalę tai labai noriu išsaugoti, nes jinai turi ir porankius, ir makaluojas, ir žodžiu labai patogiai kažkaip važiuojasi su jom. Nu tai va, tai įdomu, bliamba, čia toks jausmas kaip butą dabar turėtum ir ką čia reiks daryti, kaip čia įrengt, kaip čia kas. Dabar iš vis dar vietos atsivėrė, tai labai smagu stebėti viską. Ir kai viskas nauja, tai ojei. Nu tai va, tai šiandien turbūt tiek, judam į priekį. Nu ką, labas rytas, šauniai tenai dalykai iš tikrųjų vyksta. Viskas kažkaip greitai. Vakar, kai išėmiau tą sėdynę, šiandien aš jau ją nuvežiau ir sakė, šiandien arba rytoj ją persiūs ir visas tos baisios vietos, ten kur buvo nusitrynę, bus pakeistos. Tada dar išsiardžiau galinę kamerą. Jinai man neveikia, jungus atbulinį. Tau, kad tiesiog raudonas laidas yra nutrūkęs, čia viskas pasioksidavę. Bet tenai dar yra žmonių, kurie tvarko visus šitos dalykus, tai vat, nuvažiuosiu dar ir pas juos. Šiek tiek turiu laisvės, manau, kad reikia nusimti būso lubas, nes jos yra baisios, kadangi sėdynė bus persita, ją reikės vežti į išvalymą, galvoju, tuo pačiu galima nuvežti ir lubas. Dar kol kas ne visai žinau, kaip jos nusiema, įsivaizduoju, kaip galima tai padaryti, tai einam bandyti tą reikalą spręsti. Pažiūrėkit, kokios jos yra baisios. Čia netgi brauki pirštu ir viskas atlieka juoda. Oh my god. O naujas vairiukas, tai va atrodo dabar taip. Einu savo, čia dar gražiai visą išsivaliau. Daug viskas labiau cleaner. Dešas jau panašėja į taip, kaip aš norėčiau, kad atrodytų viskas šito bulai, su naujais kilmėliais. Liama, tai nieko nespėjau, dar lubų neišėmiau, žodžiu paskambino, kad sėdynė jau yra sutvarkyta, ją padarė per kokias 2 valandas. Ir dabar sėdynę išvežiau į cheminį valymą, bet žinokit, panašu, kad pasigydys jinai. Dabar galima lupti lubas. Ką mes čia turim? Dažniausiai būna gan paprastas jų išėmimas. Čia va matosi keli kepai, kur nusiema šitie varžtai, tada po šitą lempelę greičiausiai bus dar vienas varžtas, nusims šitas ir daugiau čia lyg ir jinai niekur neprisegta. Čia va netgi iškart jau išsiema ir žodžiu krapštam. Nu va plasmasės buvo gan paprastai išimtos, tai dabar radau visus varžtus. Čia stovi kažkokie keisti klipsikai, čia yra varžtas. Kitoj pusėje yra varžtas ir čia yra dar 2 varžtai. Pabandau viską atsukti ir gal šitos lubos ir išvažiuos iš čia. Žodžiu, šiek tiek sunkiai sekėsi man šitą daiktą nuimti. Yra tokie šlykštus klipsai padaryti. Volkswagenas čia prikonstravęs va tokių va kažkokių keistų nesąmonių, kur 2 atsuktuvus įkiši ir ne visai suveikia. Tai žodžiu, važiavau pirkti replės, tada replės pasidariau tokias aštrias ir dabar visai panašu, kad galima pajudėti į priekį. Šitoje pusėje jau nuėmiau saulės tą atmušėją, dabar nuimsiu kitoj pusėje ir gal nusims man tos lubos. Opa. Nu jo, kai įrankį gerą pasidarai, bliamba visada daug lengviau dirbti. The more you know. Aš nežinau iš tikrųjų ir panaudosiu iš šito kontento, čia taip tamsu ir šalta. Nu bet svajonė tokia yra, kurią reikia krapštyti, nieks nesakė, kad bus lengva, bet žodžiu pasidarysim visą tą autobusą, čia bus... Opa! Labai sunkiai, bet išėmiau. Kodėl aš šviesos neįsijungiu? Nu, labą dieną. Mes čia atsarka. Halo!
nusiėmė. Day number 3 gal jau, kaip krapštausi prie autobuso, mocas va dar kaip matot pakabintas, irgi variklio nėra. Tai va, prie autobuso kaip tik parsivarėm, taip ir dirbu kažkaip kiekvieną dieną, vis kažką pakrapštydamas, labai tos paprastus dalykus, tvarkant tai ten vairą, kažkokį sėdynę pakeisti, čia viskas malonumai, sakykim, tą, ką pats gali pasidaryti. Dabar galvoju, kad reikia tą visą sėdynės, tą vietą, kur jinai dedasi, išsivalyti gražiai. Busas, žodžiu, dar stovi, pabiškė aš jį čia vis paardinėjau, dar nusiėmiau tos ausis, nes man ten prieš rūkai nelabai patinka, biški klipatuoja ir nežinau, kaip čia prie jų prieit, ko gero tik iš vidaus reiks, bet kadangi aš noriu ir visą buferį nusidažyti, tai čia tuo pačiu ardymu bus. Ir dar prieš rūkus reiks naujus irgi užsakyti. Ir dabar, žodžiu, viduje pasijungiau šildytuvą, pasijungiau lempą, čia dabar jisai fainai savo šyla. Ir toks reikalas, kad čia va viskas labai nešvarti, tiesiog reikia man pasimti siurblį ir viską gražiai išsivalyti. Kažkokie tokie reikalai, po biškį vis krapštomės kažką darom. Hehehe, dar vieną euriuką radau. Jau kokius 3 eurus taip mašinai susikrapščiau. Vo. Kiek galėjau biškį, kiek priejau, pavaliau ir čia visur naudoju tiesiog šepetuką, siurblį, biškį chemijos ir gau. Dabar žiūriu, kad ir čia va negražiai pabėgė. Įdomu, ką čia galiu padaryti. Turiu įdomaus tokio valiklio, gal jisai padėtų. Pabandom ir šitą vietą nusivalyti. Eina savo, kaip gerai atsivalė. Aišku, lieka šiek tiek dėmelių, blema, nežinau, kaip jas dar giliau išvalyti, bet gerokai negu buvo. Kadangi čia dar aplinkui randuosi, galima pabandyti tą sėdynę biškį pavalyti. Nu va, biškį kruopštumėlį ir galas čia visai smagiai viskas čia atsivalė. Taip, kaip man patinka. Aišku, čia visas lubasgi viską reikės valyti. Vėlesni žingsniai, kai jau reiks visą šilumos izoliaciją, garso izoliaciją klijuoti. Bet dabar, va, sėdinytę, kai grįž, ją galima puikiai įdėti. Darosi žvarboka, žodžiu, kol mašiną tvarkiausi, gavau skambutį, kad sėdynė yra padaryta. Ant kiek čia viskas buvo blogai ir dabar šita sėdynė yra persiuta. Šita vietelė matosi šiek tiek tamsesnė ir jinai buvo sutvarkyta ir visas šitas kraštas. Tai dabar sėdynė atrodo kaip nauja. Aišku, jinai dar ir nuvežiau cheminį, yra šiek tiek šlapia. Šiaip tai labai nice. Sėdynė yra išgydyta. Tai reikia sėdynę dar palikti nakčiai, kad jinai gerai išdžiūtų garaže, pas mane šilta. Nu, žodžiu, tai judam smagiai į priekį. Ką, draugai, šiandien kūčios, laukia gražus vakarėlis, bet aš neiškenčiu ir tol, kol sėdom prie stalo, kadangi sėdynė buvo visiškai išvalyta, persiūta, aš jau ją galėjau įdėti į vidų. Va taip va, įsidėjo gražiai ir dabar atrodo, nu, daug tvarkingiau, daug geriau negu buvo. Sėdinytė yra persiūta, porankiai, viskas išvalyta gražiai. Žodžiu, vairiukas naujas, visa panelė gan tvarkinga. Tos sėdynės aš ten nevaliau nieko, nes net nežinau, koks jos likimas laukia, bet nemanau, kad jinai čia gyvens. Iš Allegro atėjo priekinis kitos grūtelės, nes tos yra palūžęs. Ir sekantis reikalas toks, kad reikia sulaukti variklisto, mašina važiuos tvarkytis, tada pažiūrėsim kebuliuką, o tada jau galėsim judėti tolyn. Nu ką, draugai, šventės praėjo visus su naujais metais. Linkiu gražių metų, daug nuotykių visokių, imkitės darbų, kurių norit imtis, nieko nelaukit, būkit laimingi ir darykit, kas patinka gyvenime. O man šiandien yra big day. Kadangi šventės praėjo, žmonės vėl pradėjo dirbti, šiandien yra sniego, todėl Crafteris išvažiuoja pas variklistą. Crafteris, kaip ir šnekėjom, gaus naują širdelę, bus visiškai pilnai perinktas ir paruoštas mūsų crazy kelionėm, kad važiuotų dar milijonus kilometrų. Ir žodžiu, kadangi dabar užsnigo, reikia visą nusivalyti, pasižiūrėti, ar dar užsiveda. Ir tada jau važiuos pas daktarą ir kokį mėnesį laiko ten bus, tvarkysis. Ir kai žinosim, kad jau širdutė yra gera ir tvarkinga, tada jau galėsim daryti kitus darbus. Einu savo, tai didelę mašiną dar nepriprantu. Okay, dar vis veikia, atsirakino. Galim pabandyti užkurti. Užsikūrė kaip niekur nieko. Gal ir pavyks nuvažiuoti. Sąlygos šiandien vairavimui nėra geros, bet labai smagu, kad pagaliau atėjo tokia žiema. Tenai tokia beturėjo, biški šalčio, biški sniegelio. Uždedu, kad pašiltų ir galėsim lėkti. Padangos visiškai prastas, negaliu iš vietos išvažiuoti. Žiemos linksmybė, reikia draugo su kokia nors virvė.
nes pas mus prie namų čia yra kalniukas, tai jeigu net iš vietos čia neišvažiuoja, tai ten tikrai neįvažiuosim. Eik, su savo tankas pradėjo važiuoti, iš niekur nieko. Opa, viskas gerai, viskas good. Išsilaisvinom iš kiemo. Nulėkus sėkmingai kelis kilometrus nuo namų, mašinėlė pasiekė savo kelionės tikslą ir buvo palikta gerose rankose tvarkytis. Nu, kokia graži žiema eina savo. Lėkiu į Uteną. Labai faina čia kažkaip pafraudint su busu. Užsidėjus geras padangas, tai tas busas iš tikrųjų važiuoja kaip tankas. Jau praėjo sausio 1 savaitė. Gavau žinių, kad crafteris yra šiek tiek apardytas. Tiksliau yra visiškai išimtas motoras. Tai važiuoju šiek tiek dar apsižiūrėti, kas yra aplinkui. Noriu apžiūrėti lempas. Nes reiks DRL blokelių. Priekinis balkis mačiau šiek tiek palinkęs. Tai žodžiu, nulėksiu šiek tiek pasižiūrėti ir pasišnekėti su servizistu. Hello! Be variklio mašiniukas stovi jau tvarkomas. Nu ką, busas aplankytas, viskas puikiai ardosi ir tvarkosi, variklis jau yra išimtas, visas priekis ten visiškai išardytas šaibėm. Mechanikas jau pirmą dalyką, ką nuėmė, buvo turba, tai turba jau pabaiga. Kaip ir buvo galima numanyti iš mūsų visos ten kelionės. Tai žodžiu, paprašiau, kad tikrai viską gerai sužiūrėtų, lįstų į vidų. Ir taip pat, kadangi jie visą priekį nuardė, aš galvoju, kad galiu pasidaryti tokius dalykus. Turime abi LED lempas jau pasidėję ant stalo. Mašiniukas nuo 2019 metų panašu, kad pastoviai važinėjo ant DRL-ų. Tai čia esančios juostelės DRL-o yra jau gerokai į pabaigą. Įdedu va nuotraukas, kaip jos šviečia pas mane ir kaip turėtų šviesti. Tai skirtumas tikrai didelis. Volkswageno pamastyta taip, kad apatinį visą DRL-ą tvarko šitas blokelis, o viršutiniam DRL-ui yra šitas blokelis. Ir jie čia puikiausiai atsisuko ant 3 varžtų. Pasižiūrėjau, kad RRR tokių dalykų yra. Kai jas dabar išsiimti, kad gerai galėčiau part numerių susižiūrėti. Nu ir tada lempičkas bus nice. Atsivežiau ir priekinį buferį. Kadangi pas mus čia grotelės yra sulūžę, grotelės jau tarp kitko turiu kitas. Prieš rūkiniai žibintai irgi žiūrėjau, kad jau ne visai gerai čia laikosi. Tai galvoju, kad reikia išsėdėti visą tą buferį. Žodžiu, čia irgi yra visokių paraižymų, tai šitą detalę nuvešiu perdažyti. Galvoju, jeigu kas nors apsimti nedažomą buferį dažyti, irgi galima šitą įdomiai gražiai irgi baltai apdažyti. Nu ir va, tai kol ta mašina dabar tokiam servizo režime ir aš dabar irgi turiu kažką pasikrapštyti, tai einam lūpti lempų tuos blokelius ir pabandysim užsisakyti detalių. Trys varžtai. Ir matosi, čia iš vidinės dalies yra ledai ir matosi, kad tarp kitko labai stipriai jie jau pataustinti. Nu tai va, tai reikės iš visų lempų susižiūrėti part numberius šitų blokelių ir nusipirksim kitus. Buferį visą kol išardžiau. Bet žodžiu, dabar visos detalės yra atskirai. Tai dedasi tas pagrindinis buferis, tada ant jo dedasi ta balta detalė, tada prieš šūkų visi laikikliai irgi atskirai dedasi ant to viso buferio. Ir ten apačioje tik tai yra grotelė. Gal dėl to nieks ir neima tų grotelių. Nėra čia varžtų visiškai, bet viskas stovi ant klipsų. Va tokių va paprasčiausių klipsų. 1, 2, 3 ir per visą tą juostą įnar, kur tu vieną atleidi, kitą atleidi, vieną atleidi. Žodžiu, pabiškį dariau ir priveikiau. Nu fainai, nes dabar galima tas grotelės sulūžusias bus pakeisti. Aišku, dar reikės ir bedžą nusiimti ir tą chrominę juostelę, kurią reiks irgi juodai pervrapinti, bet reikia kažkaip nesulaužyti irgi gražiai ją išlupti. Išvežu buferius į dažyklą, pasižiūrėsim, pasišnekėsim, ar galima tuos nedažomus kažką padaryti iš jų. Nu ką, parsivežiau lempas. Žodžiu, vakar aš su jomis tvarkinėjausi, išėmiau tos blokelius, galvoju, o RRR užsisakysiu tiesiog kitus blokelius ir viskas čia bus gerai. Ir užsiminiau draugui, kad aš su jom čia dabar tvarkinėjausi ir iškart atsiradau tenai pagalbos. Sako, yra žmogus, kuris užsiema ledinėm lempom, viską ten sutvarko, tai jam nuvežiau, žodžiu, per pusdienį sutvarkė tas lempas, visus tos ledus pakeitė, nežinau, viską turbūt sužiūrėjo ir viskas dabar yra gerai. Manau, viskas labai čia gerai susidėjo. Ir dabar iš priekinių grotelių išsiėmiau šitas chrominės detalės ir galvoju, kadangi nelabai mėgstam to chromo, galim visas šitas detalės užvrapinti juodai. Nėra, kadangi mocais užsiema, mocus paklijuoja, tai turi plevelės, vat visokios likučių. Čia yra gera automobilinė plevelė, manau, visai gerai čia sueitų. Aišku, tas Volkswageno ženkliukas turi visokių tokių užlenkimų, bet manau, jeigu pasikrapštysiu, visai galėtų čia viskas ir pavykti. Nu, pasižiūrim, kas gausis.
Nu gerai, kadangi prisišnekėjau, kad čia nebloga žiema, galvoju, ką čia įdomaus paveikus tarp visų projekčiukų. Tai turim daug sniego, turim šitą velnio mašiną, 125 krosinukas jau šyla, su krosiniam padangom be šipų, bet yra daug sniego. Tai aš kažkaip viliuosi, kad galima čia visai smagiai pralėkti, galima pabandyti įlysti kur nors į miškiuką. Nu jo sniego gerokai per daug, šiaip tai reiktų varyti ant ledo, per pusnis tai gaunas toks drožimas, moteris stovi vos ne vietoj. Tiek linksma, vis kažkoks winter activity. Nu ką, atlėkėme Vilnium ir pažiūrėkit, koks turinys yra bagažinėje. Tai kaip matėt, variklis yra visiškai papiltas dalimis ir nėra neblefavo, kai sakė, kad crafteriui padarys naują variklį. Čia turim bloką, turim galvą ir turim turbiną, kuri yra sugedusi, jos ašelė yra išsimakalavus. Tai dabar visos šitas detalės važiuoja pas žmonės, kurie sugeba tai sutvarkyti, sakykime. Blokas bus naujai išlifuotas ir gaus naujus stumoklius ir žiedus. Sutvarkyta bus galva, į kurią reikės įdėti ir naujus vožtuvus. Turbina irgi visiškai bus rekonstruota. Žodžiu, viską atsivežiau į Vilnių ir dabar važiuojam aplankyti visas įmonės ir išmėtyti tas detalės. Viskas būtų čiki. Transporteriai irgi žiema gan sudėtinga. Pabandom užsikurti. Kiekvieną kartą, kai ateini, taip galvoju, užsikurs ar ne. Tai gerai, tai varom. Pirma įmonė yra Asvela. Ten išmėsim bloką ir galvą ir tada lėksim pas Turbo Specus. Turbinėlė irgi priduota, tai žodžiu viską, ką galėjau pats atvežti čia į Vilnių ir išdalinti į servisus, tai taip ir padariau. Tai dabar nuo manęs daug kas nepriklauso, tiesiog laukim, kada padarys tas detalės, vėl viską susirinksim ir vešim į Uteną. Ką, draugai, dar viena svarbi darbo savaitė praėjo ir buvo padaryti tokie reikalai. Tai tą bloką, galvą ir turbiną, kurį išvežiau tvarkyti, juos padarė per savaitę laiko ir turbina yra visiškai rekonstruota. Galva ir blokas yra sušlifuoti ir, žodžiu, buvo nupirkti visiškai nauji stūmokliai su žiedais, visi nauji vožtuvai. Tai visas tas detalės iškart išvežiau variklistui, kad galėtų toliau tvarkytis prie motoro. Panašu, kad daugiau nieko nereikės ir jisai jau ten viską susipirks, ko reikia ir toliau konstruos variklį. Ir parsivežiau, kaip matėte, buferį. Nudažyta šviežiai. Labai ačiū tarp kitko Andriui, labai šaunų dažytoją Utenoje turime, kuris apsiėmė šito visų projektų. Ir žodžiu įgyvendino mano visą idėją. Visa ta apatinė dalis buvo buferinės spalvos, o dabar pasidarė balta. Tai buferiukas tikrai atrodo gražiai, viskas yra šviežiai ir gražu. Ir netgi apsiklijavo ir gražiai nudažė šitas ausis, kad čia graži linija gautųsi. Tai labai fainas, gražus rezultatas. Ir dabar turime naujus priešrūkus. Grotelėm irgi tą juostą, kur norėjau apvrapinti chromuotą, irgi visai gavosi neblogai. Tada dar gavome naują vidinę plasmasę ten, kur prieš rūkas tvirtinasi ir sakiau, kad sulūžė. Priekinį bedžą irgi visą suvrapinau, šiaip neblogai viskas irgi gavosi. Tai daug šaunių detalių buvo surinkta ir dabar galima susidėti visą tą priekinį buferį atgal ir irgi bus galima nuvežti pas mašinėlę. Ir tada, kai jau variklis bus padarytas, tada jie uždės buferį, lempos priekinės irgi yra paruoštos. Žodžiu, viskas bus čiki. Tai dabar einu, susirinksiu tą visą buferį, įdėsim naujus prieš rūkus ir pažiūrėsim, kaip čia viskas atrodo. Let's go!
Šviežias buferis surinktas su naujais priešrūkiniais. Chromo irgi, kaip matot, nebeliko. Reikės dar, aišku, bedžą įklijuoti. Bet šiaip tai viskas labai gražiai susirinko ir surinkta yra daug paprasčiau negu išardyti. Nu va, tai buferis irgi kaip ir yra paruoštas. Tai progresas per šitą video iš tikrųjų neblogas. Daug visokių gerų darbų padarėm. Tokių paprastesnių darbų, ką galim pasidaryti patys. Nu ir ką, ir judam toliau. Tai dabar laukiam, kol motoristas pasibaigs darbus ir viskas. Tai ačiū, kad žiūrėjote šitą video. Sekanti dalis jau nežinau, tikiuosi mašinėlė bus važiuojanti ir galėsim kažką krapštytis toliau. Tai susitiksim kitam video.